blėt. Kestutis, kas tau dabar? Ką čia tam sportuoji? Savo klėtį tempu. Klėtį tempi? O tu, blėt. O iš kur, kas, kudė tik tiek lika? Kas čia ir? Sudegiai šiandien. O. Naktį. O per kūns. Tai, blėt, padėk jau viskas. Aš galiu padėk nusileisti. Paleis. O, blėt. Da, taip žiūrėk. Tai, blėt, reikia užgesinti. Na va, užgesi, dabar te rūks. Tai kas čia buvo to? Naktį miegu, miegu. Miegi, miegi. A viens mėgoji? Tai buvo tas vergas pririštas prie palovė. Aha. Nu ir pradėjai degti ir išbėgau. O tai, blėt, vergas irgi sudegi? Sudegi. O tai, blėt. Kur aš dabar gyvensu? Tai, blėt, iš to da tau išėjus, palapinį? A šiaip koks nors, blėt, nuo saulės? Algausis kas. Nu, nežinau šiaip. Gal taip pavertus, gal taip išėjus, nors sudėti. Tai tu žiūrėk, tą galą į kas į žemę, iš viršaus meškučių kailės užsiklosi, ir tau bus normalus palapinį bus. Pradžiai da bus normaliai. Gal ir gerai. Nu. O kodėl tavo rankas ir suodinas? Ma. Mano ne suodinas, nu kaip šiaip suodinas, bet... Suodinas rankas? A, aš tai, blėt, iš tos išgūdės grįžtų dabar. Vakar, už vakar ten su vyrais buvom, tai va, dažnai nespėjau nusivalyti, blėt. Va, tai aš mačiau, kad kai aš ten mėgau, kad ten su deglais bėgioji kažkas. Tai, blėt, vėl slavai bus, kurva. Tikriausiai. Nu, arba nužiūrėjo, arba slavai, arba raganas tos, blėt. Aš žinau, kas čia bus. Kas čia bus? Aš manau, kad čia iš Kauno. Ne, irgi variantas. Kauniečiais nelabai gerai sutaru. Čia irgi variantas. Tu, blėt, koks išsimozuojas, daug štai nuvalysi biškį. Lauk. Labiausiai gail tai to vero, kaip ant sverki. Nu, blėt, aš kaip ant šaukė. Tai tau dabar, blėt, išėjai į minusą, kur 80 tų varėlių. 80 talerių. Namai tiek nekainau, kiek tas verks. Nu. Tai žinok, tu nepergyvenk, blėt, čia ta troba, tai kur... Bus tu trobu, aš kitą savaitę vėl pas gudus varau, tai galėsim ten, vienos trobos galėsim nedeginti. Vieną nedeginsim, visus išdeginsim, ten apsigyvensim, kaip bratanai. Ne, mes ten negyvensim, mes išrinksim tą trobą. A, išrinksim ir parsinešim. Gudai parneš, blėt, mes dabačiuosim, kur... Gudai tegu parneš. Gudų vaikai parneš. Na, įkinkysim. Įkinkysim. Mažus. Po vieną. Šutgalius. Nu. Šutgalviukai. Šutgaliukai, gudžiukai. Vieną buvau tokį matęs. Vaikštą, sak, ein toks, žinai, visas palei kelią prijuojam, sakau, kas tau, kučik? Tai pasakiau, žinai, sako, man namai sudegė, žinai. Sakau, nu tai, blėt, tau blogai, žinai. Na. Karvaždin galvos užsidėjęs sausą, žinai. Sakau, tai kam tas karvaždin? Na. Sako, tai mano namai, mano pastogė. Tai kodėl tai vadinai galvoju jos, jie? Nu, tai, blėt, aš... Šutgalviniai gudai. Nu. Tai va, gudšudžiai. A tu tabą kur tą rasą dėsi? Aš nežinau, tai aš ir tempu, bet link upeliai, ten prie vandens. Galim nešti Tomašos kumelį į subinę sugrūsim. Vo? O tai bus bairis. O su Tomašu tai aš senai norėjau atsiskaityti. Nu, blėt, o ta, vėl reik padegti. Tai žiūrėk, įkiškim tą... Ne, antsai darbiškim sen. Ant normaliai ten išdegins. Padegsim, aš vis laik turiu ko pridegti. Žiūrėk, įkiškim tą galą, o tą padegsim. Per subinį įbėgs ratu po dvaro, blėt, Tomašus pamatys, koks išėjęs, o tai pažvengsim. O. Davai, nešam. Nešam. Čiup už sunkesnio galą. O, tu man iš karto moki nuotaik pakelti. Nu, blėt, tai kam draugai yra? Na. Einam. Einam. Nu. Yeah.